Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki, Žalgirio gerbėjai, eteryje širdie žaliai balti, Tomas Purvis, sveikas labas. Tomai. Labas, labas. Na ką, ramesnis čia kiek laikotarpis, ne, Žalgirio gerbėjom, dabar be įtampos galim čia ir padiskutuoti, pašnekėti. Geros naujienos iš play-offų, Eurolygos, Olimpiakoso pergalė prieš Fenerį dar šiek tiek praturtino Žalgirio kišenės, plus 60 tūkstančių nuo to, jeigu būtų Feneris išėjęs, tai Žalgirį vien iš prizinių pinigų, iš 7 užimtą vietą papildys 586 tūkstančiai, kas aš skaičiuoju, neblogas žaidėjo atlyginimas vienam sezonui, ne? Aišku, tai yra, dabar paskaičiau apie 5% tai, ką jie galėjo gauti, jeigu būtų laimėtas rungtynės prieš Barceloną. 60 tūkstančių, ne? Tas jo... 600 yra 10, tai 1 200 000 yra 5%. Nu vis, paviškiai. Ok, Žalgiris turėjo dabar tokią gal ir nesėkmingesnės rungtynės, jeigu taip galim pavadinti, rungtynės su Lietkabeliu, nelėmė abiem komandom nieko, nes prieš pasaulinį turą jau pozicijos buvo visiškai aiškios. Tačiau tokios gana įdomios rungtynės susiklostė iš tikrųjų, Žalgiris ilsino kai kurios žaidėjus, išvydome Tyler Cavanaugh gana netikėtai, aš galvoju tikrai gal nečiam sezone jau nebepamatysim, išvydom net startiniam penkete. Žalgiriečiai susikaupė, iš tikrųjų matė su geru nusteikimu išėjo rungtynės ir atrodė, kad gal net sutraiškis Lietkabelį, tačiau Lietkabelis turėjo savo argumentų antrojo rungtynių pusėje, perlaužė rungtynės, jas laimėjo. Kokie pagrindiniai akcentai, galbūt žiūrintos rungtynės, čia tokia įvyko galbūt kažkokia ir savotiška repeticija, nes tikėtina Bekvanos susitiks ir pusfinalį? Žinai, viena aišku, kad Žalgiris dabar tikrai yra ta tokia fizinė forma, jų negali būti gera, nes grinai tas dabaiginėja rungtynės, kurios buvo atkeltos. Normalu, kad ir tai, kad jie dar po Eurolygos sezono ir būtent atkrentamosiose rungtynėse, dabar mes kaip tik prie to laido išnekėjom, kad tiek emociškai, tiek fiziškai buvo tikrai įsikrovę. Ir aišku, kad dabartiniai kondicijoje Žalgirio, tai svarbiausia be abejo yra tie žaidėjai, kurie fiziškai yra pasėdę juos, ar turi kažkokias mikrotraumas, tai juos ilsinti. Tie žaidėjai, kurie galbūt daugiau gauna žaisti, tai jam neleidžia, matosi, kad tikrai neleidžia žaisti daugiau negu ten virš 20 minučių, maks 20 minučių. Normalu, kad tai yra fizinio rengimo, manau, padaryti testai ir pagrindinis dalykas dabar aišku, kad tie žaidėjai išlaikytų ir po truputį keltų savo fizinę būseną, nes jeigu toliau tu juos alinsi, gali prasidėti nuo daug dievė kažkokie mikrostraumos ir paskui gali būti liūdnesni padariniai. Tai matėsi, kad Žalgirio pagrindinės turbūt uždavinys buvo būtent šis. Tai yra, kad tos, kaip ir Kazys Maksvytis pasakė, kad na, tos rungtynės buvo tokios kaip ir ne į temą. Aišku, taip sakyt, galbūt nelabai reikėtų, jau kad, na, bet kokiu atveju LKL rungtynės yra LKL rungtynės ir tikrai dažnai būna, kad komanda... Pilna arena Panevėžio šventė ir kažkaip numenkinė tas visas taip, rungtynės. Taip, čia taip irgi kažkiek galbūt irgi ant karštųjų, bet, na, bet kokiu atveju reikia, aišku, ir pagarbą Lietkabeliui, kuris tikrai sužaidė ypatingai antrojo rungtynių pusę gerai, bet kita vertus, tai na, dažnai tų rungtynių būna, kad tau jos turnyrį lentelė nieko nereiškia ir jeigu būtum laimėjęs prieš rytą porą kartų, tai galbūt būtų tokių rungtynių ir daugiau. Tai žinai, taip negali, kaip sakant, taip sakyti, bet kita vertus sakau, tai ir Talia, ir Kavanau pagaliau irgi grįžo po traumos, kur sakyčiau, čia toksai panašus, kaip man Šakyčiau sugrįžimas, kur nieks nesitikėjo ir taip kaip ir visam sezonui ir štai staiga grįžta. Nu, rotacijoje, žinai, ar ten traumas, ar šiaip aišku rotacijoje, ta žaidėjas tikrai gerai. Nemanau vis dėl to, kad jisai nukonkuruos Polonarą, bet galbūt kažkuriais momentais, jeigu reikės metimų, kiek aišku tie, kiek jisai, kiek tu galėtum, kiek jo bus ta sportinė fizinė forma ir kiek jisai
gaus žaidimo laiko tokiuose galbūt įtemptesnėse rungtynėse, tai aš labai abejoju, bet kažkur tai rotacijoje galbūt ir viena kita rungtynės momentėlį jisai, kaip sakant, jį išleis. Kita vertus, matėm, kad ir paskutinėse keliniuose ir lemiamose žaidė daugiau jaunimas, ir Dovydas Gedraitis, ir Karolis Lukošiūnas. Čia irgi yra gerai, ir čia irgi yra, manau, kad trenerio labai stipsusai geras požiūris, kad na, kada jam tada žaisti, jeigu nebūtent tokiose rungtynėse. Tai normalu, kad jie irgi gavo kažkokį krikštą ir Motiejus Krybas irgi žaidė 13 minučių, tai sakyčiau. Ir irgi visai... ketvirtą kėlinį ir aš irgi džiaugiausi, kad atėjo tos lemiamos minutės ir taip. Nepanikavo, kad jis Maksvytis visiškai negražino ten Brazdeikį, Ulanovo aikštę, žaidė taip. Tie, kurie ir buvo tuo metu aikštėje ir kaip sakytos minutės labai net gražiai žiūrisi, absoliučiai visi žaidėjai, 12 žaidėjai aikštėje ir visi nuo 12 iki 22 minučių, tai tikrai tas išsidalino. Krivas realiai gavo tas minutės dėl to, kad Roland Schmitz buvo neregistruotas, bet jo dabar tada pamodeliuokim, žiūrėk, jeigu yra Schmitzas, tai tikėtina nėra Krivo apskritai rotacijoj, o Kevinu visie gavosi, kad beveik 20 minučių ir Polonara 20 minučių, tai gal visgi sukiš visus tos aukštaugius per lemiamas kovas, ar gali būti, kad Kevino bus netgi tartų, kuri dvyliktuką bus neregistruojamas? Žinai, žiūrint vėlgi, ko tu nori ir prieš kokį priešininką žaidi, nu, Motiejus Krivas vis tiek yra aukštas žaidėjas, jisai žaidėjas, kuris nugarą žaidžia daugiau, po pick and roll gerai leidžiasi, Kevino yra visai kito tipo žaidėjas. Tai žinai, tai negali taip sakyti. Kad manau, kad gal pasižiūrėsim vis dėlto pagal tai, prieš kokį priešininką žaisim. O kaip galvoji, čia jau visi senai, man atrodo, bent jau sirgaliai, visi kalbantys apie krepšinį, Tylerio Kevino perspektyvas, na, kaip ir nemato tų perspektyvų, lyg Žalgirį. Jis dar turi kontraktą šiam sezonui, aišku, turbūt play-offus visus atbus, pats džiaugiasi, kad po tokios pertraukos grįžo, tačiau ir tas jo žaidimas prieš patiriant traumą iš esmės irgi buvo nusivylimas. Daug kas tikėjomės, kad visai neblogai praėjusiam sezonui atrodys Tyleris Kevino dės žingsnį priekį, jau susipažinę su Eurolyga ir turėsim tą tokį tikrą ginklą, aukštaugį gebantį pelnyti 3, čia paklausiausia prekė. Tokių sunku rasti. Yra šansų, kad, nežinau, kažkokių stebuklingų žaidimų finalo ar pusfinalio serijų, kad Kevinu galėtų užsirekomenduoti ir dar likti kitam sezonui Žalgirį, ar manai viskas mušta kortą? Žinau, kad aš atvirai pasakius nelabai matau net potencialo jame. Tai yra žaidėjas, kur tik tai yra spotapinis metikas. Ar jis yra labai jau geras metikas, nu, irgi nesakyčiau, žinai, kad jisai metą užsimerkęs ir tikrai tas procentas yra fantastinis. Toliau vėlgi pasižiūrėjus, ar jisai gali prasiveršti. Kartais bando. Bando, bet tikrai neturi. Aš manau, Polonara turi geresnį prasiveržimą. Ar jisai žaidžia nugarai krepšį? Nu, ne žaidžia. Ar jisai gali žaisti prieš savo pozicijos? Ne, ar ten prieš netgi. Prieš kokios antros pozicijos žaidėjo, kuris fiziškai kažkiek stipresnis, bet mažesnis, lygiai taip pat ne, tai aš nelabai... O tai nebuvo prasmės kažką bandyti abipusių tarimų, kam tada laikyti žaidėją 5 mėnesius turmuotą, kai žinai, kad grįžti į LKL play-offų ir jeigu nebeturi su jo jokios ateities vizijos? Žinok, nežinau, aš atvirai pasakęs, tai irgi taip man to toksai kartais gal čia dėl kažkokių traumų, jeigu taip gal vis dėl to tas buvo susitarimas kažkoks su agentais, bet man tai keista kažkiek irgi. Nes tos prasmės laikyti žaidėjo per daug turbūt nėra. Kiek 3 metų kontraktą, ne, kaip suprantu, 2+1 ar kažkas tokio. Pliusas, tai visie klubo turbūt, tai tikėtina jo. Ne, tikrai ne tokio žaidėjo reikia ir būtent tai, kad Žalgirio žaidimas labai daug eina vis tiek į fiziškumą ir matėm, kad ir Polonaro turi tikrai problemų. Mes ne to tikėjomės, ko galbūt visi iš jo laukiam. Bet kita vertus, na, tikrai buvo tų rungtynių, kur Polonara tikrai neblogai sužaidė tam tikram penketai. Jisai galbūt statistikoje nelabai statistiniai rodikliai, nelabai galbūt tai atsižvelgdavo ir nebūdavo labai, kad ten kažkokia superinė jo statistika, bet kitus dalykus jisai visai kartais ir neblogus darydavo ir, žinai, ir ypatingai tą tokiam greitam polime, tai Polonara, na, buvo momentų, kad jisai sužaidė palyginus neblogai, sakyčiau, už Kavanojus tikrai geriau atrodė, bet... Ypač LKL, atsiprašau, pertraukiau, Polonara vienas nulingiausių Algerio žaidėjų, su savo ilgom rankom tų reboundų visada prisirenka ir bent jau tam
žemesniam lygiai, pavadinkim taip, tai tikrai atrodo kaip solidus žaidėjas, bet manau, čia irgi gal užbėgant už akių, aš kažkaip nematau ir Polonaros ateities kitam sezonui Kaune. Jo, vis dėlto pasižiūrėjai, žinai, nu, neturi jisai, vėlgi, kažko tai stabilaus, ko reikėtų Žalgiriui. Stabilaus tai yra, žinai, ne jis labai, žinai, gali prasiveržti, bet nu, jis neturi labai tokį jau gerą, kad jis būtų žiauriai aštrus ir kad galėtų Aizo žaisti vienas prieš vieną. Vienas prieš vieną jisai negali žaisti, nugarai jisai negali žaisti. Jis mečių irgi sunkiai taip, išnaudoti. Taip. Tu stabilus metiko irgi gali pataikyti, bet tikrai nėra tas stabilus metimas ir šiaip tas metimas toksai nėra jo labai gražus, iš tikrųjų pasakius, kad šiek tiek užlaiko tą kamuolį viršui. Tai žinai, nu, aš manau vis tiek reikėtų žaidėjo Žalgiriui su tam tikrą rolę, kad jisai turėtų kažkokias aiškias stiprias savybės. Tai žinai, ar tai būtų tikrai metikas, ar tai būtų galų galę ten driveris, kuris ir ginasi. Nu, aišku, čia, žinai, vien tik tai bent jau porą tokių, žinai, kažkokių dalykų, kur tu galėtum sakyti, kad va, išleidė ir jisai tą darbą daro, žinai. O Polonara man toksai yra toks all-around žaidėjas, kuris kaip ir viską atrodo daro, visko bando daryti, bet taip konkrečiai kažko, tai kad turėtų stiprių kažkokių savo savybių. Tai, nu, na ir Žalgiris turbūt nelabai tinkama komanda jam atskleis savo visą tą, reikia komandą žaidžiančių tą atvirą krepšinį, tą labiau gatvės krepšinį, galvoju, ryte Polonara spindėtų G-lygos krepšinį žaidimą. Jo, galbūt, teisingai, taip, aš irgi pritariu, aišku, žinai, nu, tada jau tu pasižiūri, kad nu, tų komandų šiaip yra, bet nu, vis tiek jos nu, nėra labai jau taip daug ir galų galia, kuo aukštesnis galbūt lygis arba kuo turi labiausiai patyrusi, labiau patyrusi trenerį, to vis tiek tada daugiau žaidė su sisteminė krepšinė, o ne tokia, kaip sakant, bigibėj, žinai. Motiejus Kryvas pelnė 7 taškus, 9 naudingumas surinko, ypač pirmam savo išėjime tikrai atrodė užtikrintai, gavęs kamuolį arčiau krepšio užsibaigdavo, matos ir technika ir viskas. Ir dar kartą galim pakalbėti, kad jis Maksvytis pasakė, kad na, nenorėtų, nesiūlytų Motiejui Kryvai važiuoti NCAA, kad tokio lygio žaidėjas jis jau gali žaisti profesionalų krepšinį. Čia tam net nėra bejonių. Tu matai per tas, kad ir mažas minutės, kuris, aš sakyčiau, per mažai gavo minučių, negu turėjo gauti šiam sezone reguliariam LKL'e. Bet kai jis būdavo aikštėje, tai jis ne tai, kad neiškryzdavo iš to bendro konteksto, tačiau irgi jausdavosi, kad net yra pranašesnis už daugelį savo tiesioginių oponentų. Kaip tu žiūri, ar visgi, kai jau esi tokiam lygi, ar verta ten važiuoti ir tą studentišką krepšinį žaisti? Žinai, turbūt girdėjai, kad dabar jau prasikeitė taisyklės ir kad mokami labai didžiuliai pinigai ir kad tai sudaro konkurenciją tiek G lygoj, tiek galų gale Australijos irgi lygai, kur aš neku apie Australijos dėl to, kad nemažai NBA prospektų talentų važiuoja į Australiją, nes tai yra toksai kaip ir stilius, fiziškas, labai fiziškas krepšinis ir daug dirbama yra. Žaidžia irgi 4-12 minučių. Taip, tai yra kažkas tai labiau į NBA, tai yra vis tiek nu, normalu, kad tu nori, žinai, ir šiaip žiūrinti tą taisyklės, kad nežinau, ar keisensi ar ne, bet nu, tai yra visiškai, man tas NCAA krepšinis yra visiškai priešingybė ten, kur dabar eina pasaulio krepšinis, tiek NBA, tiek Eurolyga. Yra daug ilgos atakos. Tu čia kažkada nesėjai gyvai varžybos pažiūrėjai, tai pasibaisėjęs buvo. Nu, ne tai, kad pasibaisėjęs, žinok, bet sunku žiūrėti. Bet sunku žiūrėti buvo labai. Nu, ta prasme, kai tu įpratęs dabar, ten aš dar atsimenu, žiūrėjau po ACB varžybų, kai ten dar net to kamuolio nereikia teisėjam atiduoti ir kaip viskas veiksmas vyksta ir paskui ten tą žiūrėjai, nu, ten galvoju, žinai, galvoju užmiksti, žinai. Tai tęsiant apie Motiejų Kryvą, tai jo, pirmas yra konkurencija, aišku, tai, kad jau kažką tai gali mokėti ir normalu, kad kartais pagalvoji, kad okei, tu gausi pinigus, tu gausi išsilavinimą, tu važiuoji į Ameriką, kur... Bet ar tu įsivaizduoji, kad tokio lygio žiūrės, kaip Krylas įsengautų išsilavinimą, jis labiau čia įtų kalba apie vienus arba maksimum 2 metus turbūt, nedabaigtųsi ant to universiteto. Sakai, MBA įtų?
Tai ko tada daugiau nesijai važiuoti? Nežinau, žinai, nu, gauti įsilavinimą, galų gale gauti kažkokį finansavimą. Žinai, nu, su dideliais, aišku, kad yra ten, žinai, dirbama gerai. Išsilavinimą, tai va, Karolį Lukošiūnai labiau, tai manau, dar viskas prieš. Žinai, nu, matai, vis tiek žiūrima. Bet čia yra labai dabar irgi vėl, nu, kur gerai, ką jisai čia darė, žinai. Normalu, kad aš irgi tikrai norėčiau, kad jisai čia būtų ir tikrai, tu bent jau žinai, ką, kur tu eini, kur tu gali kažkur tai tobulėti. Tenai nuvažiuodama žinom, kad yra rizikų kažkokių. Tu gali, aišku, ir nemažai pavyzdžių, kur ir tu patobulėti žaidėjinsiai ir paskui einau į aukštesnį lygį, ta prasme, į NBA ar grįžta į Eurolygą, bet pirmas, aišku, tai yra mažas rungtynių skaičius. Antras yra, aišku, tos taisyklės ir kad tu, bet kokia atveju, jeigu tu nori grįžti į Eurolygą arba eiti į NBA, na, biškai kitokį krepšinį visiškai tu patinki. Čia dabar, jeigu taip galvojat, nu, ar tai logiška būtų, kad jisai būtų tas trečias centras, antras centras, jisai yra tikrai dar, manau, per anksti. Ar tu galėtum Žalgirį būti kaip trečias centras? Nemanau, kad tai būtų logika. Manau, kad reikėtų jį tada skolinti. Kam skolinti, nu, variantų, aš manau, turbūt yra galbūt vienas tik tai. Žinant Žalgirio santykius su Rytu ir, nu, greičiausiai su Vilkais, tai manau, kad jisai gali būti tik tai Lietkabelį. Arba ACB lyga, daug lietuvių jaunų ten. Nu, matai, jo, bet aš neku galbūt apie tai, taip, čia vėlgi yra, tai vat, būtent tą dar neapdabaigiau, tai čia Lietuvoj būtų geriausia, aišku, žinai, kad jeigu jisai žaistų, nu, Lietkabelį prie gero trenerio, kad jeigu Lietkabelis, aišku, gaus vietą Eurocup, tai yra vis tiek, bet kokiu atveju jam būtų labai gerai, kad gauti, nu, ar startinio penketo vietą, ar žaisti stiprioj komandoj, kad jį kažkiek ir tarp jaunų žaidėjų, kad jisai ir tobulėtų ir gautų žaidybinės patirties. Jeigu kalbant apie ACB, vėlgi, na, žinai, yra toksai dar dalykas, kad vis dėlto žaidėjas turi subręsti ir tada jisai važiuoti ir žaisti kaip legionierius. Jeigu tu įmeti 18-19 metų, nu, žinok, yra kažkiek šiam tokių niuansų. Aišku, yra galbūt, nežinau, sakau, Kėdainių Nevėžis, kur taip tu pradedi taip žiūrėti tą komandą. Nu, tobulėja, yra tų talentų ir tobulėja, šiaip, žinai, tobulėja yra, reiškia, vis tiek, bet kokiu atveju turi ir individualus ruošimas būti, ir fizinis ruošimas, tai yra papildomas darbas lygiai taip pat, kad jisai tobulėtų, ir, na, vienas pavyzdys turbūt yra Wembanyama, kur pasirinko Neurolygos komandą, pasirinko žemesnį lygį ir tam, kad, žinai, kad kažkiek tai jisai žaistų ant savęs ir tobulėtų, ir galų gale matom, kad tas progresas tikrai yra labai didelis. Aš galvoju taip, jeigu Kryvas turi savo ateities vizijoje didelį norą žaisti NBA, tai matau logikos važiavimo NCAA, ten vis tiek labiau matomas tas krepšinis vietoje ir jeigu jis ten pirmam sezone uždominuotų, manau, kaip bent jau pirmakursis, tai jis ten rinktų senai matytus turbūt skaičius, nes, na, tikrai jau aukšto lygio žaidėjas. Ir jeigu toks yra tikslas pakelti savo akcijas prieš artėjančią naujokų biržą, tada ok, bet jeigu, kaip sakai, dėl išlaimimo ir visus 4 metus tenais, nu, kažkaip, man atrodo, toks anksčiau tą karjerą reikėtų pradėti visgi profesionalo. Jo, nu, tai logikos yra, vis dėlto, žinai, galim čia svarstyti, šnekėti ir taip toliau, bet matai, sprendimą, manau, vis tiek jisai priims pats, pasitaręs greičiausiai su agentais ir su tėvais. Ko jisai nori, kur jisai save mato, atkur savo ateitį mato, ar vis dėlto galbūt kažkiek tai prasišviesti ir pabūti NCAA, kai kam yra irgi naudinga, aš manau, Ąžuolo Tubelio tikrai buvo naudinga dėl jo charakterio, manau, kad jisai tikrai yra toksai buvo gal uždaresnis žmogus, manau, kad tikrai jisai patobulėjo ir jam tas išėjo į naudą. O motyvai vėlgi, na, kiek teko girdėti, kad nors jis išvaizdos galbūt atrodo ramus, bet tikrai charakterį turi, tikrai yra naglas aikštelėje, tai čia yra labai labai geras dalykas ir vėlgi, reiškia, nuvažiavęs į Ameriką, jisai neturėtų prapulti, bet vėlgi, bet čia labai turi kartais pasirinkti ir pagalvoti vėlgi, na, ką Žalgiris tau siūlo.
ar Žalgiris mato, kad galėsim po metų, jis jau gali būti kaip antras eurolyginis centras. Ko trūksta Kreivui, kad po metų galėtų būti eurolyginis centru, dabar sakyt, dar jisai ne, tam nepasiruošęs? Ne, tai be abejo, jisai dabar tikrai dar nepasiruošęs, pirmiausia, aišku, reikia ir fizinio pasirengimo, normalu. Kad... Tai žiūrėjau, ir per vasarą gali? Su štangutė pasirėjus. Aišku, jo, bet tai ir štanga yra, ir galų galia masės kažkiek tai priaugti. Fizinis rengimas tikrai yra labai svarbu, ypatingai Eurolygo, nes tas fiziškumas ta, pradės atakuoti visi tiek greičio, tiek galų galia atletizmo. Tiek atletizmo. Kitas dalykas, aišku, čia yra normalu, kad tau praeidamas į eidamas į kitą lygį, tau reikia paprasčiausiai gauti žaidybinės praktikos žaidžiant aukštesniam lygį. Tai normalu, kad čia, žinai, kad žaisdamas kažkur aukštesniam lygis, mano per metus laiko turėtų bandyti priaugti tą lygį, kad galėtų žaisti dar kitais metais būti kaip Žalgirio atsarginis centras. Gynyba yra didelė Kreivo bėda. Ketvirtam kelinį daug kentėjo Gedvinas Orelikas 2-1 per Kreivą, du jeigu ne tris kartus iš eilės padarė ir atrodo, kad šiek tiek pasimetęs atrodė vaikis. Čia gali būti, kad irgi turės bėdą, kaip daug aukštaugių turi. Normalu, žinai, vis tiek, Orelikas yra protingas žaidėjas, jisai porą ne pats greičiausias. Ne pats greičiausias, bet matai labai gerai nuėjo kūną, žinai, pasidarė savo, žinai. Vis tiek, čia yra ir patirtis dar, jisai turi pakankamai greitas kojas, bet jį ten porą kartų apgavo. Apgavo ant to pirmo judesio, labai gerai pasidarė kūnų, normalu, kad vis dėlto kur tu lygini Oreliko patirtį, kur tu lygini Krybo. Bet apsiai aš dabar pradėjau galvoti, kad sunku šito žodžiu sakyti, bet Žalgiris nėra labai gera vieta jaunimui tobulėti ir tad nors ir turi laimėjo MKL-ą Žalgirio kaip ir dubleriai, bet įeidinėjantį jauną talentą į pagrindinę komandą, na mes matome ypatingai retai, o tokio talento turbūt kaip Kryvas, na ir neturėjo Žalgiris jau daug metų ir vis tiek jam tų minučių, nors praškai jo efektyvumas beveik lygus minučių skaičiui praleistų aikštėje vidurkiai LKL'e, tačiau tų minučių tikrai buvo rasta labai mažai ir pradėjau galvoti per visą laiką, na, ar daug Žalgiris yra tų užsiauginęs, kur tiesiai nuo jaunimo sistemų, kad praėtų leisti, na čia atsimenam, jau į labai senus laikus turim grįžti, kai Sireika patikė Mantu Kalniečių kažkada ir pradėjo leisti ir užaugo Lietuvos rinktinės legenda Paulius Jankūnas irgi nuo mažų dienų. Bet ir viskas, anksčiau dar ir prie Sikevičiaus atsimenu, vis būdavo rungtynėm, Eurolygos registruojami tai vienas, tai du jaunuoliai, kartais prie iškus rezultato jie gaudavo ten kelias sekundės ar minutę kitą, tačiau labiau jų karjeros nesusiklostė, negu susiklostė. Jo, teisingai pastebėjai, matai, žinai, labai daug niuansų, kaip tu dėlioji šiaip jauno žaidėjo karjerą. Nes dabar, ką Žalgiris, aš pats teko ir pabūti kažkiek tai pačiam viduj Žalgirio ir Žalgirio jaunimo sistemoj. Ir aš matau, kad jie daro milžiniškus žingsnius būtent ruošime žaidėjų. Tai yra pirmas, kad matosi, kad tie žaidėjai ir rezultatai galų gale buvo, kad jie laimėjo NKL'ą ir tie žaidėjai tikrai tobulėjo. Ir tai yra ne tik tai antra komanda, bet ir trečia komanda. Ir aš matau tą visą progresą, tai yra Lietuvoje tikrai ta sistema. Bet kas iš to Žalgiriui, kad tie žaidėjai tobulėja ir jie paskui papildys LKL konkurentų gretas greičiausiai? Mes nekam apie dabar, kaip sistema pagerėjo ir jinai rezultatų galbūt duos vėliau. Normalu, kad tie žaidėjai, kurie yra 18 metų, matant, kaip stiprėja Eurolyga, matant, koks progresas yra žaidimo lygyje, nematau dar praktiškai daug variantų, kurie galėtų tikrai žaisti 18-19 metų Eurolygoje ir matėm, kad netgi prieš tai minėtas Wembanyama nepasirinko ne Eurolygą, pasirinko Eurocup. Tai reiškia, jisai suprato, kad Eurolygoje jisai dar negalės dominuoti arba na, komandoje jisai tikrai negalės turėti tokio vaidmens, kokio jisai nori. Reiškia, mes turime, tie žaidėjai turi turėti kantrybės ir eiti step by step patekdama į Eurolygą. Ir aš turbūt labai retas atvejis, kad dabartinėje Eurolygoje aš galėčiau išskirti kažkokią žaidėją, kuris iki 20 metų galėtų jau būti toksai kaip ir, na, bent jau geras atsarginis kažkurio Eurolygos komandoje. Nu,
Taip, čia neatsakyčiau, kad mes neturim talentų, o... Jo, turbūt, čia vienetai, čia gal Dončičių galim paminėti, taip, tokiam taip, amžiui buvo, buvo vedlys. Taip, tai dabar, pavyzdžiui, nu, pasižiūrėjus, aišku, aš nekalbu apie Žalgirio tą trečią komandą, kur ten yra tų žaidėjų, kurie tikrai potencialiai gali žaisti Žalgirį ir jų yra nemažai, bet ir dabartiniai, pavyzdžiui, Motiejus Kryvas ar tas pats Liutauras Ledevičius, kuris, nors jam yra 20 metų, bet ar biologiškai jis yra kažkiek tai vėlesnio brendimo, tas yra gerai. Tai sakyčiau, aš tai tikiu, kad ir vienas, ir kitas tikrai ateity gali tapti, bet dabar būtent iš LKL yra labai svarbus pasirinkimas tas žingsnelis link Žalgirio ir po metų, po dviejų, aš tikiu, kad abudu tikrai gali drąsiai būti ilgalaikiai Žalgirio žaidėjais. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Daug kas pastovi visus sezonus, visada girdim tą pačią diskusiją, ar verta Žalgiriui su tuo pačiu Eurolygos sąstatu kovoti prieš Gargždus Pasvalius ir taip toliau, ir kiek svarbus reguliarus sezonas Kauno Žalgiriui. Aš tai labai pritarčiau tavo idėjai, man įdomi tavo nuomonė, kad tarkim turėti dvi komandas, vieną komandą, kuri žaidžia Eurolygoje, vieną komandą su jaunimu, kuri žaidžia LKL'e, ir kiekvienam turė iš tos eurolyginės komandos, nežinau, 2-3 žaidėjus, kuriem galbūt reikia kažkiek tos praktikos įmetanti tą LKL nesudėti. Nu, o paskui, kai baigės Eurolyga, play-offą mokėtų, jau ten leis geriausiai pasimt tą titulą. Susiregistruoja visus tas jaunimas, kuris kyla Žalgirio tos piramidės laiptais, jau žinotų, kad jeigu tu tarp savo bendramžių geriausias, tu bent jau LKL'e turėsi daug tų minučių ir galbūt taip greičiau, sparčiau vyktų na, įtraukimas tų jaunų krepšininkų į tą Žalgirio šeimą, nes dabar toks gaunas pora lyderių antros komandos, kas yra NKL'inė komanda, kartais papuola į tą registraciją LKL'o, bet tai tikrai jam negarantuoja minučių. Žalgiris, okei, laimi tą reguliarų sezoną, bet aš tikrai nematau skirtumo. Aš tikiu, kad tie patys jaunuoliai patektų į play-offus ir be žvaigždžių pagalbos, o ten Žalgirio ar iš 7 sydo, ar iš 5, ar iš 3 pradėti play-offus, man absoliučiai nėra jokio skirtumo. Nu, visiškai sutinku, dabar kaip pavyzdį aš tau pasakau. Kasparas Jakučionis buvo pas mane rinktinė, jis jau debutavo Barcelonos komandoje. Ir yra visiškai panašaus lygio žaidėjai Žalgirį, tai yra Mantas Laurenčikas, jeigu prisimeni, dar finale jisai ten ištraukė mūsų komandą, Dovydas Buika. Kairė rankis, ne? Ne, dešinė rankis. Pats žaidėjas. Jo. Taip pat Dovydas Buika, kuris yra Žalgirio sistemoj. Žinai, panašaus, ta prasme, panašaus lygio. Žinai, Kasparas turi pliusų, ten Laurenčikas turi kitų pliusų, ten panašaus tipo, galbūt panašaus pozicijos žaidėjai. Ir dabar ką matom, aišku, ten Laurenčikas turėjo traumą, bet ką mes matom, kad Kasparas jau dubituoja Barcelonos komandoje, kurioje turėtų talentų būti žymiai daugiau. Jisai debutavo tenai jau bent jau porą minučių išėjo, kas, manau, šiam vaikui yra tiesiog nepamirštama, kitus 17 metų išbėgė aikštelę. Motivacijos užsikrauni keli metam į priekį. Tai va, būtent Žalgirį, nu, blema, yra tų talentų, ta prasme, ir taip, kaip sakom, mes sakom, ten, žinai, step by step, bet lygiai taip pat galėtum, netgi yra žaidėjai, kurie tas ten Laurenčikas į NKL nežaidžia, bet, nu, bent vieną, dvi minutės reikia suvokti to žaidėjus, kad jie, žinai, kad, nu, ta prasme, kad ten nieko, ar LKL, pavyzdžiui, nu, tai leisvės 5-7 minutės, bent supranti, kad tie žaidėjai pajustų tas, būtent tą visiškai dar, kai būdami moksleiviai, ta būtent dvasia, būdami tarp Eurolygos legendų, ar tarp pavyzdys, tarp Žalgirio legendų, tarp Žalgirio žaidėjų. Taip, taip, kad ir tos rimtose, su visais trenerių štabais, su tiesioginiam transliacijom, na, visai taip. Kas kita. Ir aš suprantu, kad galbūt Žalgiris dar galvoja apie piniginę dalį, kad tarkim, tu neleisdamas savo gerų žaidėjų LKL'ą nepritrauksi į tribūnas žiūrovų, bet irgi ginčičiaus turbūt, aš galvoju, pavyzdžiui, būdamas kaunietis, ar nenorėčiau eiti palaikyti jaunuolių komandą, kurie yra grinai tos sistemos augintiniai, tik kitą kartą turbūt dar smagiau būtų žiūrėti jų kažkokią lygią vertę, kovą, nežinau, ten su bet kokia LKL komanda, negu eiti ir žinoti
ginčytis, ar čia 20 ar 30 taškų šiandien laimės Žalgiris, tas niekam neįdomės rungtynės. Kodėl to niekad nepadaro? Kažkokių nu turi turėti savo argumentų. Bet aš atsimenu, kaip visi ateidavo žiūrėti į Valančiūną, tuometinį Lietuvos rytą, tai ten kiek aš teko girdėti, kad ten pusę turbūt žiūrovų ateidavo vien tik tai dėl jo. Kad tai yra talentas ir pasižiūrėti, kokį, žinai, tai talentą. Tai sakyčiau, čia, aišku, galbūt nėra, Valančiūnas gimsta irgi. Super talentas, žinai, vieną kartą per eilę metų, bet kita vertus, manau, kad įtraukimas kažkokio, žinai, ne Motiejaus Kreivo, dar jaunesnio žaidėjo kartais, manau, kad irgi būtų šiokia tokia intriga ir žinai, ir tu pasižiūrėjai. Kiek žaidėjų, kiek užtenka rungtynių sezone, kad, na, jeigu, pavyzdžiui, lošti Eurolygoj, kaip bandė Panathinaikos, aš ne, tai 34 dabar rungtynės per sezoną. Na, okei, okay, dadėk dar vietinio fronto play-offus, tarkim, dar kokį 10 rungtynių, 44 mažoka turbūt visiem metam, ne? Ne, bet žinai, gali, tai tu, aš tai sakyčiau, kad yra kitų komandų, kur žinai, Prienai, Gargždai, Pasvalys, Šiauliai, Nevėžis, kur tikrai, tai nesakai, kad tu išleisi vien jaunimą, bet tu gali ten rotuoti, tu kokius 3-4 žaidėjus visą laiką irsink bendrai, nu pavyzdžiui, kaip pavyzdys, tu turi dvi arba trys rungtynės į savaitę. Priklausomai nuo to, ar Eurolygos yra dviguba savaitė, ar yra vienguba savaitė. Ir tu matai, tu susidėlioji tą skaičių ir matai, kad pavyzdžiui, kiekvieną kartą prieš kažkokią komandą tu ilsini, pavyzdžiui, kokius trys žaidėjus ir tuos žaidėjus rotuoji. Pasižiūrėdamas, aišku, galbūt į fizinę formą, kad gautųsi panašus skaičius, priklausomai kiek Eurolygoje žaidžia ir taip toliau. Ir tu tą rotaciją vis darai vienoje, kitoje, trečioje pozicijoje ir po truputį lygiai taip pat vieną kitą įtraukė jauną žaidėją ir pasižiūri, kaip jisai, žinai, bet čia sakau, ne, manau, kad nešneka apie tuos pačius žaidėjus, kaip, žinai, ten dabar yra Kryvas, ar ten Kublickas buvo, ar žinai, Lelevišus, bet tai viskas, tik tuos tris, man atrodo, ir tiesą matė LKL, ne, daugiau. Taip, bet yra to jaunimo, aš netgi sakyčiau, sakau, aš ir yra apie regionų tą trečią komandą, kur yra tikrai tų žaidėjų, kur manau, jiems irgi būtų labai labai stimulas, žinai, kad netgi jie, kai kurie netgi rankelę nežaidė, bet vat, pasižiūrėti vieną kitą kartą, pasižiūrėti, žinai. Nes mes lyg ir girdim tą pastovį Žalgirio, tą viziją, kad įtraukinėti jaunimą, bet to niekada gyvai nematome ir kaip tu vasakai, 3-4 žaidėjus reguliariai ilsinant, dabar turim kažką panašaus, tik labiau būna arba vienas žaidėjas ilsinamas, maksimum du kartais, nei vienas. Tai jo, šito gal norėtus daugiau ir gal, na, su Kazio Maksvyčio atėjimu, žinant jo vis tiek ir meilę tiem jauniem krepšininkam ir sugebėjimą juos išnaudoti, galbūt atsiras ta praktika ir labiau Žalgirį taikoma. Žinai, aš vienas dalykas, dar turiu, baigsiu pertrauksiu, žinai, reikia suprasti kažkiek ir tai, kad šis sezonas yra toksai labai jautrus po praeito sezono. Tai žinai, tai ir Pauliui Motiejūnui ir visiems kitiem normalių, kad galbūt po sėkmingo sezono jie kažkiek galės atsipalaiduoti ir na, jau drąsiau jausis, nes kai tu ten paskutinis Eurolygoje ir trečias LKL, tai tikrai ne apie jaunimą dabar galvoju, paprasčiausiai galvoju, kaip susigražinti bent jau pirmą vietą LKL, žinai. Tai... Nu, bet čia toks nepilnavertiškumo kažkoks kompleksas, tai okei, tu išsileisk prieš rytą visus, išsileisk prieš Vilkus, prieš Lietkabelį visus, o su kitais tu eik su antras sudėtim. Žinai, bet aš manau, jiems šiais metais reikėjo tai laimėti. Prasme, nu reikėjo laimėti, nu normalu, kad žino, kad taip atrodo, bet du metus jis nelaimėti reguliaraus sezono, jiems vis tiek, nu čia mums galbūt atrodo, bet sakau, aš manau, kad po šio sezono gal kažkiek tai gal galės atleisti vaidėlės ir taip toliau, bet žinai, kai tu turi tokią sezoną, istorinį tik tai kitą pusę, tai yra turbūt niuansų, kad nenori rizikuoti ir visų savo galbūt visą tikslą sprendžiu. Yra logikas, du kartus iš Žalgirio nelaimėčiau, būtų link fiasko. Tokį random tau klausimą, kaip manai, nors vienas rungtynės play-offose pralo Žalgiris? Tu aš net nemanau, kad aš net nebejoju, kad turėtų pralošti. Taip. Nebus nepabaigs nuliniam serijom? Ne, žinok, ne, aš manau, kad ir Lietkabelis, aišku, čia biškai užbėgam, įvykėm už akių, bet Lietkabelis, manau, dabar yra po truputį gerėjantį tą sportinę formą, žaidėjai turi pagaliau žaidėją, tai sakyčiau, kad namie tikrai vienas rungtynės gali laimėti, žinai, bent jau pasipriešinti. O ir finale, nežinau, ar bus rytas, ar bus vilkai, bet manau, kad irgi lygiai taip pat ypatingi rytas, kurie ten, žinom, tai parodė šiandien, kad gali. Tai aš žinok, aš net nebejoju, kad bent vienas rungtynės Žalgiris tikrai nemanau, kad jie sausai nugalės.
Nu, kai turime sėk atiduoti pagarbą, nors jau šnekam, kad Lietkabelis laukia Žalgirio, bet pradžiai dar Nevėžis laukia Žalgirio. Įdomus toks tvarkaras, jis pirmas rungtynės šeštadienį Prienuose, kur gaudavo kol kas šiandien namai. Nu ir paskui pirmadienį Kėdainiuose, jeigu prireiks trečios rungtynės bus žaidžiamas Garliavoj, tai toks įdomesnis tvarkaraštis. Yra kažkokių šansų, kažkur kažkas intrigos, peržiūriu visas... Ne visas tris rungtynės, o boxscorus trijų rungtynių. Na, paskutinėse trečiam jau rate davė kovą Nevėžis, rezultatyvios rungtynės buvo ten gal tik 6 taškais laimėjo Žalgiris, tačiau kitos rungtynės labiau 20-30 taškų skirtumas, tas pas Motiejus Kryvas dviejose iš trijų rungtynių žaidė prieš Nevėžį ir abiejose fiksavo dviženklį rezultatyvumą. Ir aš suprantu, kad čia jokingai nuskambės dabar apie pranašumus kažkokius kalbėti, nes faktas, kad turbūt nėra nei vieno žaidėjo Kėdainiuose, kuris galėtų išstumti nors vieną žaidėją Kauno Žalgiryje ir čia visiškai skirtingų lentynų lygiai, bet turbūt vis tiek, jeigu jau lygintas komandas į pagrindinį Žalgirio pranašumas, vis tiek būtų dominavimas po krepšių, žinant, kad Kėdainių Nevėžis dažnai žaidžia, na, jų aukščiausias žaidėjas būna apie 2 metrus. Tai ten Šmitz, Birutis ir tas pats Kryvas tiesiog turėtų uždominuoti, ne? Ja, bet tai mano, čia ir tai, kad Žalgiris ir pirmas ir Nevėžis aštuntas, ir plus dar nėra Žagars, kur tikrai yra vienas... Ar ką pakeisti, jeigu būtų Žagars? Nu, vis tiek metikas galintis prasiveršti. Tikrai, žaidėjas, kuris kažkiek toj rotacijoj būtų bent jau sustiprintų Nevėžį, bet šiaip tai aš nematau iš viso, nu kokie tai gali būti pranašumai. Nu jeigu turėtų pranašumą bent kažkokioje pozicijoje, jisai nežaistų Nevėžės, tai žaistų Žalgirį. Manau, labai paprastas atsakymas. Tiek apie šitą ketvirtfinalį ir daug mažiau galim pakalbėti. Aš nemanau, žinai, aišku, Kėdainiuose gal ta pati pradžia ir kažkiek bandys pasipriešinti, nu bet nu natūralu, žinai, ir šiaip taip, aš manau, Nevėžis paskutinės, po paskutinių rinktinių, taip truputėlė, taip vis tiek jautėsi tai, kad jie pateko į play-offus po, ten, jeigu neklystų, jau jie savo finalą turėjo, jį laimėjo ir, manau, jau laimingi, ne? Taip, aš manau, kad jie tik tai... Jie panašiai jausis, kaip Žalgiris prieš Barceloną jautėsi. Bet panašiai, aš manau, taip. Žiūrėk, dabar man irgi toks vienas įdomus dalykas apie... Kodėl Žalgiris nedominuoja LKL'e? Jeigu, tarkim, mes matom Žalgirį prieš Rytą, Žalgirį prieš Vilkus, Žalgirį prieš Lietkabelį, visom šitom komandom antro patyrė bent po vieną pralaimėjimą Žalgirį šitam sezone, kai laimi irgi įnirtingui kovoj, bet aš kažkaip nematau nei Ryto, nei Lietkabelio, nei Vilkų, jeigu jie žaistų Eurolygos ir kuriam sezone, kad jie bent vieną komandą turbūt aplenktų, jau čia būtų sunku tikėtis. Be šansų. Kai žiūri Eurolygos lygis čia, tarkim, LKL'as čia, bet Žalgiris, kai žaidžia Eurolygoje, Žalgiris yra čia. O kai žaidžia LKL, Žalgiris kažkur čia? Aš du niuansus įskirčiau. Pirmas niuansas tai, kad vis dėlto reikia prisipažinti, kad Žalgiris neturi talento. Kai tu turi talento, talentingus žaidėjus, tu gali vis tiek laimėti ten 80% maždaug ateidamas į rungtynes, ten 15-20 taškų ten ir taip toliau, be jokių problemų. Kai tu neturi talento, bet viską eini per juodą darbą, normalu, kad tu eidamas visas rungtynes, niekaip negali psichologiškai nusiteikti, tu gali nusiteikti, bet psichologiškai vis tiek, kad tu nusiteiki Eurolygoje ir tu nusiteiki taip pat nuvažiuodamas į Prienus. Mes šią vakarą realą kalėm, tai nu ryta kaip nors ir taip paplošime. Tai čia niekaip ta prasme nėra. Tai va čia yra pirmas dalykas, antras dalykas, normalu, kad komandos visos praktiškai rizikuoja prieš Žalgirį. Labai daug eina per apačią, kadangi tu metikų nėra daug. Kadangi būna momentas, kad dažnai, kai pradedi pirmus, antrus, trečius, ketvirtus metimus prametinėti, atsiranda kažkiek tai jau toksai mandražas, tai pasakyčiau, žinai, kai tu prameti ir reikia iš kažkur įmesti tuos taškus, kai tavo pausto žaidėjas yra galbūt vienintelis Laurynas Birutis, kuris tikrai yra dominuojantis žaidėjas ir LKL'e. Kitur tu ir ketvirtoji su Kabanau, su Kavarius, atsiprašau, Heisu ir ar su Polonara neturi tenai pranašumo.
Nu, tai praktiškai tada lieka tas, kad jeigu tu nepataikai, tai jau kažkokia tokia turi problemų prieš galbūt tas, na, kažkiek tai tas stipresnės komandas. Tai aš buvau tos du momentus turbūt. Skiršu. Ir gal Žalgiris apsitai sukomplektuota tokia komanda, kuris sutverta rungtynėse būtent antru numeriu, kaip underdogai, nes Eurolygoje realiai į kiekvienas rungtynės Žalgiris eidavo nebūdami tų rungtynių favoritai. Ir jie neturi to savy, kad jie būtų mokantis dominuoti prieš silpnesnį galbūt priešininką, to kažkiek yra, ne? Jo, gali būti, čia irgi yra, bet kažkiek tai tiesos, bet, nu, kita vertus, aišku, tu žaisdamas Eurolygą, tu turi gauti labai didelį pasitikėjimą ir išeidamas jau prieš silpnesnės komandas, aišku, kad jau tau tas tam žemesniam lygyje, nu, tu pasitikėjimo tą turi, žinai, ir tu turi išmokti žaisti kaip favoritas, tai čia yra viena, bet dalis tiesos jau yra, aišku. Tai didžiausias iššūkis pasinkant seriją su Nevėžiu, turbūt pritarsi man yra kažkaip sumotivuotos žaidėjus ir pažiūrėti tas rungtynės, kad na, ne su 7% ateito, kažkiek atsinešinę tą Eurolygos režimą ir turbūt kaip ir kiekvienais metais didžiausia problema bus su legionieriais ir čia iš tikrųjų pamatysim dar kažkiek atsisijot galbūt prieš priimant sprendimus tarp sezonio. Turbūt irgi giliame džiemam tai, kaip žaidėjai jau po svarbiausių kovų vietiniam fronte ar dar rodo tą norą, ar jau nustoja žaistą krepšinį ir namų ilgesi visą savo povizą demonstruoja. Kaip manai, bus čia Žalgiriui irgi bedelė, kad kai kurių žaidėjų nepažinsim pliofose, nes jau jausis, kad jie jau savo sezoną pabaigė rungtynėmis su Barcelona. Vienintelė gal Kavarius jis, aš kažkiek jaučiau, kad... Bet pas jau labiau jau kokį 3 mėnesius jau tas jaučiasi, jau toks vaizdas atsibauti. Jo, aš nežinau, ar iš... Pas nepatenkintas dėl savo rolės pasikeitimo, bet matom progresą, tai kad jisai, tiksliau regresą, kad jisai tapo jau vos net trečių centrų. O kitas dalykas, dėl kitų žaidėjų, tai aš nemanau, Eizė Tayloras yra alkanas, Polonara yra alkanas, Smithas, net, manau, net piktas Barsas, tai turėtų jaučiai. Klausimų neturėtų būti, jo žinant jo charakterį, tik tai aišku, kaip jis atsigaus po to, bet nu, manau, kad šiandien pasveikės. Įgi gal irgi problemų neturėtų būti, žmogus pliofus pirmus karjeroj. Taip. Aš manau, norintis tikrai iškovoti tą LKL. Dovanų sakai, nelaukti kitiem LKL dubam reikėtų. Nemanau, aš manau, kad vis tiek tai jungs, kažkiek tai turėtų vis tiek dabar iškai atsigauti ir manau, kad viskas čia bus. Žalgiriui turėtų bus lengviau, aišku. Dar tokia viena temelė, daug kas visi kalbėdami apie Žalgirio tą įspūdingą reguliarų sezoną Eurolygoje ir tą kelionę pasibaigusią pergalingai, tai yra patekimų į pliofus, visi visada pamini, kad na, Evanso netekti, kaip pabrėždami, kuo tai dar yra geresnis Žalgirio sezonas, nes na, netekus lyderio sužaidus 16 rungtynių, pradėti žaisti dar geriau ir patekti pliofus, tai yra kažkas tokio. Tai aš tokią galbūt nepopuliarią nuomonę išreikščiu, man atrodo, jeigu Evansas nebūtų patyręs traumos, Žalgiris nebūtų patekę į pliofus, nes ypač tos kelios rungtynės, kur dar neturėjom pamainos, visi turėjo kažką atrasti naujo, ko iki tol net nebandė turbūt ieškoti visi žaidėjai. Anksčiau, na, mes visai naujomis spalvomis pamatėme Edgarą Ulanovą, Arną Butkevičių, tą patį Igną Brazdeikį. Lengva turbūt yra slėptis už lyderio, kai, na, gyves tiek Evansas išspręs reikalus gale ir tu toks kažkiek slėpiesi į tą šešėlį. Su Evansu mes turėjom 8 pergalės, 8 pralaimėjimus iki rungtynių su Feneriu. Po to 11-7 pabaigėm sezoną be jo. Ar tu visgi sakai, kad tie, kurie įsižaidė jam iškritus, būtų įsižaidę taip ar taip ir dar plius turint Evansą mes būtume dar geresni? Ar visgi besislapstydami už Evanso ir nebūtų iššovę tam tikri žaidėjai ir galbūt tas sezonas būtų pasibaigęs ne taip gerai? Ne. Čia, žinai, dabar spėlioti, kaip būtų buvę, žinok, labai sunku iš tikrųjų. Jo, čia yra spekuliacija, kur žinai, galėtų ir taip būti. Bet faktas, ką tu pasakėjai, kad dažnai lyderio netektis, tai yra šansas kitiems žaidėjams. Nes normalu vienas kamuolys yra vienas ir vis tiek yra tam tikri kažkokie planai žaidėjams, rolės, kur tu kažką tai turi daryti ir normalu, kad kai tu turi tą žaidėją, kuris ypatingai paskutiniam sekundėm viską sprendžia, aišku, kad ir sprendžia tikrai gerai, sprendėsi labai gerai,
tu jam atiduodė visą tą iniciatyvą, kur praeitas metais Žalgiris labai labai dėl to kentėjo, kad nebuvo absoliučiai tų žaidėjų, kurie galėtų paskutiniais momentais išspręsti. Ta žaidėjas atsirado, viskas dėmesys buvo jam. Kai jo nebeliko, normalu, kad vėlgi reikėjo kažką tai rasti ir, ir kas tikrai nustebino turbūt ne vieną, kad atsirado tikrai tų žaidėjų. Pirmiausia buvo Edgaras Ulanovas, kuris tikrai nemimais momentais ištraukė keletą rungtynių ir buvo tikrai tas komandos lyderis, kur galų galia praeitą sezoną jo šito dalyko mes tikrai nematėm. Ir toliau biški Igno Brazdeikio. Čia galima susieti lygiai taip pat su Evanso. Evanso nebuvimo, kad jisai daugiau gavo iniciatyvą žaisti vienas prieš vieną ir kitas dalykas, aišku, jis pradėjo ir pataikyti geriau, nes tada jau atsirado daugiau progų ir veštis po krepšių. Tai va, tai sakyčiau, ypatingai tiem dviem žaidėjam, kurie iškritus Evansui, manau, gavo tikrai didesnę rolę ir nu, jie tikrai daugiau patubulė ir daugiau tą statistiką geriau. Aišku, tik tai Edgaro Ulano, paskui kažkiek tai buvo tas momentas, kai toksai sėdimas buvo. Tai, bet buvo momentas, kai tikrai ta bangelė tokia rungtynių iš eilės gal 5-6 rungtynės, kuris rinko dviženklį naudingumo skaičių ir taškų, tai sakyčiau, kas sakyčiau, jeigu būtų Evansas, nemanau, kad Edgarui būtų patikėta tas vedmo. Nes aš galvoju, dabar tai labai lengva sakyti, pažiūrėkit, kiek mes pasiekėm, o dar pridėkim Evansą su jo tais trajakais, tai čia žia gal treti būtume lygiai reguliarkiai. Bet taip nesiskaičiuoja, ne, taip nesigauna, jeigu yra Evanso trajakai, tai kažkas kitas lieka be kamuolio ir visas žaidėjas kitoks. Tai principė, jeigu tos kalbos, o dabar tos kalbos ir tiesiog iš paties Evanso, kad Žalgiris jo norės, na, aš irgi net nebejoju, Evansas tikėtina liks dar vienam sezonui, vėl reikės iš naujo su juo mokytis. Na, principė, va, tas visas susižaidimas, kurį Žalgiris pasiekė ir kurio dėka pateko atkrintamasias, tas nebeveiks, tas visas žaidimo planas, turint Kinan Evansą aikštelį. Bet žinai, tu atsimink, koksai buvo Ignas Brazdeikis, tu atsimink, kad buvo ta tokia sunkesnė pradžia. Ir žaidėti, buvo dar Birutis, kurio niekam nereikėjo, dabar Birutį turim, kuris... Ne Birutis buvo, ten iš viso nežinau, kas ten buvo, jo, čia ir šito stalo mes ten... Aš vis dar prisimenu savo prognozę prieš sezoną, kad Motiejus Kryvas išstums Birutį iš rotacijos, o baigės to, kad Birutis Geisa išstumė iš rotacijos, tai čia kosmosas. Tai va, tai žinai, tai... Aš sakyčiau, aš vis dėlto negali taip spręsti, kad žinai buvo. Tai galėjo lygiai taip pat, pavyzdžiui, būti 8-8 ir būti ne 11-7, galėtų būti ir 13-5 su Evansu. Čia žinai, negali taip nuspręsti, galbūt ir būtų tie žaidėjai ir taip patubulė, gal Ignas Brazdeikis ir su Evansu būtų pradėjęs geriau pataikyti ir dar pridėjus Evansą, mes tikrai eitume tolin, dar ta prasme būtume pagerinę žaidimą ypatingai polimenės, bet kokiu atveju matėm, kad trūko to žaidėjų ypatingai pliofose, kuris imtųsi iniciatyvos ir kuris pats susikurtų progą ir to stabilaus vis dėlto metiko Žalgiriui labai reikėjo. To stabilaus žaidėjo, kuris galėtų žaisti ypatingai pasnios sekundėse vienas prieš vieną, plus lygiai taip pat matėm, kad Evansas gynyboje irgi duodavo gerą fiziškumą ir tikrai vienas prieš vieną buvo labai geras gynėjas. Dabar turėsi išsirinkti vieną žaidėją, tu tarkim tampi laikinų džiemų ir iš tų žaidėjų, kurie gali palikti teoriškai Žalgirį, bet kurių ir norėtų Žalgiris, tai aš tokius galbūt dabar keturis galėčiau išvardinti, tai yra Evansas, tai yra Ignas Brazdeikis, Dimša ir Šmitz. Vieną, kurio labiausiai norėtum, vieną gali tik pasirašyti, kuris galvoja, kad kitam sezone... Dimša, Šmitas, Brazdeikis ir Evansas? O vietoj kitų pamainos ieškosim. Kurio labiausiai norėtum, kad liktų. Jo. Aš tai turiu savo atsakymą, aš galiu savo pasakyti, tu, kol jeigu dar nesugalvoji. Nu, sakyk. Aš įgi all the way. Aš galvoju, kad su visom problemom, kuriom jisai susidūrė į tikrą krepšinį ateidamas šiemet, tai aš žiauriai noriu pamatyti, kaip atrodo Ignas Brazdeikis antram sezonio Eurolygų. Ne, nu aišku, galbūt Dimšo turbūt būtų sąrašė ketvirtas. Truputį kita kategorija, jo. Bet... Okei, iš tų trijų. Žinai, nu gerai, okei, tada pradė galvoti apie Evansas po traumos yra kažkokia taika rizika, bet kokia atveju. Nu yra rizika, žinai. Brazdeikis ar Šmitas? Brazdeikis, jo, Brazdeikis yra 4 metais jaunesnis. Jau yra pranašumas įgio. Brazdeikis lietuvis, pranašumas įgio. Ir Šmitas prieš Barsą nemoka žaisti pranašumas įgio. Jo įgio, bet vėlgi, aišku,
žinai, būdų žaidėjai geri, bet aš turbūt irgi galbūt kaip, kaip ir lietuvių pasirinkčiau įgį, jau vien dėl to, kad mes tikrai matom progresą, mes matom tai, kad jisai galbūt su savo minusais turi labai tokių gerų pliusų, kurių dauguma lietuvių neturi, tai yra žaidimo vienas prieš vieną, tai yra fiziškumą. Progos susikūrimą. Ir tą mentality, tą vadinamą amerikietišką. Ir tą mentality, kur jam neįdomu, ar ten neturi to sąžinės grūžimo, kad jeigu pramės trys metimus, kad jisai nemes ketvirto. Susitvarkius su gynyba, pirmiausia turbūt apie ką šnekame, apie komandinę gynybą. Galbūt kartais įvertinus daugiau tą situacijas ir geresnį žaidimą be kamolio, manau, kad jo įgis tikrai potencialo tapti geresnių žaidėjų už Rolandą Šmitą tikrai turi. Rolandas Šmitas, man atrodo, netolimės jo lubų jį kaip ir matėm. Principio per tas kažkiek geresnės rungtynės, o įgą, man atrodo, lubos dar neaišku, kur taip, yra. Taip. Kaip manai, busy bus vasarą įgno agento? Busy, aš manau, kad turėtų būti busy, bet mano agentas, aš taip, ta prasme, nežinau, man atrodo, būtų klaida, nes jisai atvažiavo į Lietuvą, atvažiavo į Eurolygą, jisai pusę metų, kol jisai prisitaikė prie komandos, prie Eurolygos, prie Europos krepšinio, ir tu praktiškai tik tai pusę metų jau jauti tą malonumą žaisdamas, tikrai, jauti malonumą žaisdamas, kai tu pradėjai pataikyti, jausti tą žaidimą, taip toliau. Ir dabar atrodo, kad kitais metais jau būtent Žalgiris jau nuo pat pradžios sezono jis turėtų turėti žymiai geresnį sezoną. Jeigu jis vėl patenka, ten eina, kažkas jam pasiūlo, kaip sakant, ir kaip sakant, eina link pinigų, link geresnės komandos, vėlgi, kol tu įsikovosi kažkokią savo vietą, kol tu priprasi prie trenerio, normalu, kad daug šansų, kad galbūt eidamas į geresnę komandą, tu negausi startinio penketo vietos ir taip toliau, žinai, tai sakyčiau, dar metus laiko pabūti. Nėra geresnių komandų už Kauno Žalgirį, čia pataisysiu tave. Taip, Žalgirį pabūti ir tada toliau jau po dar vieno sezono, manau, kad jeigu jis būtų prognozuojamas dar geresnis, tada jau tu gali galbūt eiti ten Grandus ar grįžti į NBA. Labai tikiuosi, kad Ignas liks dar vienam sezonui. Daug sunkių sprendimų ir svarbių sprendimų teks priminėti Pauliui Motiejūnui Žalgirio vadybai šiame tarpsezonėje. Ir apie tai būtinai pašnekėsime kitose savo laidose. Dabar tau visiškai paskutinis klausimas. Už ką sirgsi finaliniam ketvirtį? Visi dalyviai aiškus? Už Barsą pirmas, antras už Monako, manau. Bet tikrai prieš Realą, nes man po to muštinių Realas taip nusmuko žemai, kad aš nebenoriu jau, ta prasme, jų matyti niekur aukštai. Aš panašiai kaip to, aš Dimo Olvivai už Monako sergu antro vietu, jo nemėgstu Madrido Realo, mėgstu labai myliu futbolo komandą Madrido Realo, bet nemėgstu krepšinio, tai už Barceloną vienam pusfinalį, už Monako kitam ir finale, sorry Šarai, sorry Rokai, už Dimo ir už Monaką. Tai tiek jau finalo ketvirtas irgi greitai, jau kitą savaitgalį važiuosi gal į areną. Taip, važiuosiu komentuoti. Šiaip buvau kažkada. Ir leido jūs į areną komentuoti, bet bilietų pirkt nereikėjo. Sustoj, buvau dviejose finalinėse ketvirtose. Nereikia asistento komentatoriaus kokią trečią. Manau, reikėtų. Pasikalbėk, aš ant. Buvau dviejose finalinėse ketvirtose, kaip asistentas, žinai. Kaip asistentas, tad metu Maskaliūną ir Adomaišą dar buvau jaunimo Lietuvos ryto komandos, laimėjom vieną kartą titulą, kitą kartą ne, ir abudu kartus laimėjo Olimpiakos. Tai su Martynu Gecevičiu vieną kartą buvo Stambulė, kitą kartą Londone, tai jeigu trečią kartą esu, tai galbūt čia vėlgi tas toksai ženklas, kad vėl Olimpiakos laimės. Siūs tada Siveka iš karto Olimpiakos ir sakyk, žiūrėkit, aš jau su jumis čia jau esu jums dar galiu iškovojęs. Ne, įtreniruot kitą metą. Tai turbūt šiam kartui tiek, ačiū, kad žiūrėt ir susitiksim kitą savaitę ir pakalbėsime apie Žalgirio ateitį, apie tai, kaip susiklausė serija su Kėdainiais ir apie potencialią greičiausiai seriją paspėliokim su Panžiu Lietkabeliu. Ačiū, kad žiūrėt, ačiū Tomai, iki. Iki. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.